Na, Vilniuje Bernardinų bažnyčioje dirba restauratoriai, tai apie jų radinius ir ne tik dar kartelį Arnas. Sveika, Irma, taip, čia iš tikrųjų radinių ant sienų yra ir kokie jie, bei kuo jie svarbus ir įdomus, kalbame su restauratoriumi, profesoriumi Juozu Pilipavičiumi. Sveiki. Sveiki. Tai, profesoriu, pradėkime nuo to, ką atradot. Na, pastoliai uždengti ir jie aukšti, bet jūsų rankose yra nuotraukos. Kas juose ir kas ten ant tų sienų yra? Taip, žinoma, visada malonu atrasti, ar tai būtų restauratorius, ar kitos profesijos žmogus. Bet kai kalbam apie Bernardinų bažnyčią, tai mes galime sakyti, kad mes daug ką jau žinom. Daug ką žinom ir žinojom taip pat apie vargonų chorą, kas čia yra. Bet visa tai stovėjo ir laukė. Ir tik tai dabar, kada mes turime europinės lėšas, kada jaučiame labai konkrečiai, jaučiame tą europinę pagalbą, tai va čia kaip tik yra rezultatas to trečiojo etapo ir mes galėjome šitus darbus vykdyti. Taip kad čia mes beveik žinom, beveik viską žinom, gal kai kurių detalių nežinom, bet dėja galimybės riboja mūsų tuos darbus. Tai žvelgiame į nuotraukas, kas jose profesorių yra užfiksuota? Tai konkrečiai, jeigu kalbėt apie tą vadinamą trečiąją etapą, tai čia yra vargonų choras, vakarinė siena ir skliauto dalis, kuri buvo likusi, iš anksčiau likusi buvo pradėta, bet neužbaigti darbai, todėl kad labai buvo blogas stovis, kaip matom, čia yra... Na, beveik sunykė viskas. Taip, viskas sunykė. O scena labai svarbi. Čia pavaizduota šventas Pranciškus tarp angelų. Tai Lietuvoje jokio kitoj bažnyčioje mes šitokios scenos neturime. Tokio siužeto Europos bažnyčiose jis yra ir mums jis yra svarbus. Ir mums ir šitai bažnyčiai. Todėl, kad Bernardinų bažnyčiai yra pašvesta švento Pranciškaus gyvenimui. O čia yra ta vat unikali scena, šventas Pranciškus tarp angelų. Scena nutapyta baroko laikotarpyje, baroko stiliuje. Įdomu tai, kad šventas Pranciškus pavaizduotas kaip stambus, apkūnus vyriškis, stambių veido bruožų. Angeliukai taip pat yra, jeigu čia galima parodyti, taip pat tipiškai baroko stiliuje pavaizduoti. Pilni taip pat stambių veido bruožų. Tai vat, čia yra įdomu ir meno istorijai. Ir svarbu pačiai bažnyčiai ir visiems, kurie čia ateis. Profesoriu, kas dabar yra atliekama, na, matome, uždengtus vargonus ir, kaip suprantu, darbas yra virš pačių vargonų? Taip. Pagrindiniai darbai jau padaryti. Mes nuvalėjom visus uždažymus, sutvirtinom dažų sluoksnį. Kitaip sakant, tas, kas yra, viskas išsaugota. Ir dabar labai atsargiai stengiamės, kiek įmanoma, parodyti tą esminę kompoziciją, kuri čia yra, kad tai yra šventas Pranciškus, dangaus fone, debesų fone ir yra apsuptas iš visų pusių angelų. Tai mes, ko nežinom, tai nežinom. Ir jeigu, sakykime, vėl grįžti prie to vaizdo, tai žinoma, kad viskas taip ir liks, kaip čia yra, bet vat tokias vietas, sakykime, mes galime prisiliesti, kur nubyrėjo. Ir va čia, kada tie visi smulkmenos bus prisiliesta, retušuota, mes pamatysime pilną veidą, pilnus bruožus, stilistiką. Bet kaip suprantu, profesoriau, tai nebus atkurta, na, kaip, pavyzdžiui, ant kitų sienų esančios freskose, tai nebus taip ryškiai matyti? Tikrai taip. Tikrai taip. Šitą sieną buvo sunykusi daug labiau negu, sakykime, šiaurės siena. Ir todėl mums čia, nu, aš čia dirbu labai senai, jau daug metų, keletą dešimtmečių. Man turiu prisipažinti, kad vat šita dalis, šitas skliauto dalis man sunkiausia iš to, ką aš iki šiol dirbau. Bet kada planuojama baigti? Na, kada bus jau ir tie pastoliai nuimti, kada bus galima, na, pamatyti tą atkurtą vaizdą visą? Kalėdoms. Čia jau taip yra, kad šią progą padarysim viską, kad visi galėtų pamatyti.
Profesoriu, minėjot, kad čia yra jau trečiasis etapas, kuomet dirbate šioje bažnyčioje. Kas jau yra atkurta, kaip matyti, kaip sakėt, šiaurinė siena? Taip, šiaurinė siena, čia yra pačios vertingiausios freskos, gotikinės, 16 amžiaus pradžios, taip pat paskirtos Švento Pranciškaus gyvenimai. Ir dar vienas iš tų laimėjimų, sakyčiau, ar darbų, kuriais galima pasidžiaugti, tai šios bažnyčios skliautai. Šios bažnyčios skliautai taip pat yra restauruoti. O profesoriu, kalbant bendrai, ne tik apie šias freskas, apie šią bažnyčią, kaip dažnai yra atrandami na tokie turtai, lobiai uždažyti, paslėpti, sunykę, sunaikinti? Turiu pasakyti, kad mūsų šalyje, mūsų krašte dar yra ką atrasti. Dar yra ką atrasti. Aš galiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, Šventų Jonų bažnyčioje yra apie 2000 kvadratinių metrų uždažytos barokinės tapybos. Ir kada tikėtina bus atverta? Sunku pasakyti. Vis neatsiranda lėšų. Vis neatsiranda lėšų, nors mes matom, aš pats kada dalyvavau viešuosiuose pirkimuose, čia taip pat buvo konkursas, kas tos darbus atlikinės, tai aš turėjau sekti viešuosius pirkimus ir aš mačiau, kiek ten perkama. Kiek ten visko perkama. Mūsų institucijos, departamentai, kiek ten visko perka. Ir kažkaip yra pinigų, bet va, tokiem dalykam visuomet pritrūksta. Na, tikėjimas, profesoriau, kad atsiras ir ką gečiu, kad papasako trumpai apie tikrai jūsų kilnų darbą ir kad tos freskos būtų prikeltos naujam gyvenimui. Malonu, ačiū labai, ačiū už jūsų dėmesį. Ačiū jums labai ir grįžtam pas tave. Ačiū, Arnai.